geros rungtynės, tai ko mums reikia, susidūrėm su geru varžovu, fizišku varžovu, gavom nemažai kontakto, padarėm gana nemažai klaidų, turim, kaip sakant, išmokti įeiti į polimą prie tokios agresyvesnės gynybos. Buvo ir gerų dalykų, ir pasibandėm naują gynybos sistemą, kažkiek davėm visiems žaidėjams pasireikšti, kad labai geros prisezonės rungtynės ir mūsų tikslas yra kitos rungtynės būti geresniais. Ar ta nauja gynybos sistema specialiai pritaikyta šito sezono sudėčiai? Ne, paprasčiausiai, kad turėtų sezonas ilgas, kad turėtumėm planą A, planą B ir tam pasiruošimo sezonas ir yra, kad išsibandyti įvairias gynybos sistemas. Žiūrint į minutes, šiandien tik du žaidėjai žaidė daugiau negu 21 minutę. Ar buvo planas taikyti tą plačią rotaciją, nepervarginant žaidėjų, koks buvo sumanymas? Na, pirminis planas toks yra. Aišku, be abejo, antroje pusėje jau žiūrėjom, kurie žaidėjai geriau žaidžia, bet tai yra pasiruošimas sezonai, norisi padalinti visiems krūvį ir kol kas rotuojam didelį skaičių. Pirmą kartą su komanda žaidė pasiruošime ir Tomas Dimša, ir Rolandas Šmitas, kaip jie įsilieja į tą žaidimą, žinant, kad jie ne naujokai komanda? Žaidė kartais kaip naujokai, nes vis tiek nauji žaidėjai, kelios naujos sistemos, taip kad jautėsi šiandien, kad dar trūksta to susižaidimo, bet laiko turim, manau, kad ateity bus geriau. Rytoj laukia irgi mėgstantis kietai žaisti varžovas, Belgrado Crvena Zvezda, kas dabar svarbiausia kitų rungtynių, kurios na, mažiau negu po 24 valandų. Pailsėt ir, kaip ir prieš tai minėjau, irgi geresniais.